Šiuo metu kuo toliau, tuo labiau populiarėja visokiausi vintage dalykai. Vintage rūbai, daug žmonių visokių perka second hand rūbus iš Humanos. Pavyzdžiui, pirkau šitas kelnes, labai geros, 5 eurai. Labai populiarūs tapo seni juostiniai fotoaparatai, kuriuos dedasi juostą ir tada fotkinat ir gaunasi tokios gražios senovinės nuotraukos, kas dabar yra labai populiaru. Bet, pavyzdžiui, kas vyksta su juosta, tai juosta kuo toliau, tuo labiau brangsta. Kai aš pradėjau fotkinti, tai čia buvo prieš kokius 2-3 metus, kainuodavo 5 eurai, dabar juosta kainuoja nuo 10-12 eurų. Ir gali kainuoti netgi 36 nuotraukos, gali kainuoti ten 20 eurų plus dar 10 eurų išryškinti. Ir dar, kai nufotkini, reikia eiti į tam tikrą įstaigą, nunešti tą juostelę, tada ją išryškinai, atsiunčia tą nuotrauką į e-mail arba, jeigu nori, galės atsiprintinti. Dar tapo labai populiarūs šitie vienkartiniai fotoaparatai, kurie turi 36 arba mažiau kadrų, juos visus sufotkini ir tada tiesiog nuneši tą fotoaparatą, tavo atsiunčia nuotraukas ir tu jo tiesiog nebeturi. Tai ką aš šiandien sugalvojau, arba tiksliau pamačiau TikTok'e, tai iš šito fotoaparato vienkartinio išima šitą objektyvą ir jį primontuoja ant tokių kamerų, kuriuose keičiasi objektyvai. O čia galit užsidėti tą objektyvą. Ir tada, kai fotkini, vaizdas būna panašus kaip iš šitos kameros, dar paeditinus spalvas, galima gauti tiesiog senovinės nuotraukas, fotkinant su naujoviniais fotoaparatais. Taigi, mums reikės vienkartinio fotoaparato, atsuktuvo, klijų, dangtelio, kuris dedasi ant fotoaparato, kai yra nuimtas objektyvas. Štai šitaip. Tamsios lipnios juostos, liniuotės, aš neturiu, tai naudosiu plastikinę Uno kortą, drėlės ir 16 mm grąžto. Nice. O, dar visai pamiršau, gali reikėti ir peštuko. Tai pirmiausia, reikia išsiardyti šitą fotoaparatą. Čia jau aš sufotkinau visus kadrus ir čia jis tiesiog yra useless. Atklijuoju šitą lipduką. Gerai, nuėmat šitą dangtelį. Ir čia yra batarkė. Batarkė skirta užkrauti flashlightą. Taram. Šitą patrojo vidus, mums reikia šitos dalies. Gerai, gerai. Kiek valandų? Po pirmos 12 dar tik tais. Nėra tiek daug. Dabar, kai turime nusiėmę šitą objektyvą nuo tos vienkartinės kameros, jį mums reikia įdėti čia, į šitą, bet prieš tai reikia čia padaryti skylę šitam objektyvui. Liniuotę, uždedi čia, šitą mažiuką išėmam ir įrėmam this big boy. Look at this. Reikia kažkokią susirasti vietą, kur galėčiau grėžti, nes jeigu grėšiu čia, tai pragrėšiu stalą. Galėčiau šiaip, o taip, atskirti stalą ir šitą galėčiau pasidėti čia, o taip, prispausti su stalu. Oh my god. Galbūt šitas dalykas ir veiks. Visai tvirtai, nu, kaip visai, nelabai šiaip tvirtai. Ok, razėtė čia. Veikia. Grėžtas nebeveikia, išsitraukia iš razėtės. Ok, bandau grėžti. Kas bus, tas bus. Ok, nuslydo biškį. Ok, turiu dabar tokią problemą, kad pragrėžiau tiek ir neturiu kur jo priklempint, kad jis man nesisuktų rankose. We got him. Nežinau kaip, bet kažkaip gavosi. Ir mes turim skilutė. Kaip ir telpa, bet šitas plastikas yra šiek tiek per didelis, tai reikia jį tiesiog nukirpti. O taip. Tobulai. Čia patepu klijais. Up, up. Sargiai. Įdėtų į vidų. Ir turėtų prilipti. Dėl ekstra saugumo dar nusipirkau tokios izoliacijos. Kad nepatektų šviesa per tarpus, apklijuosiu taip aplinkui. Nu kažkaip šitai va, apklijavau vidų. Ir čia mūsų naujasis super compact objektyvas. Dabar kamera atrodo šitai, pakankamai sunki tiesiog nešiotis ją po miestą. Ir čia uždėtas toksai objektyvas, čia yra Tamron 17-28. O dabar, jeigu nuėmus šitą ir uždėjus šitą, tokį vaizdą,
Tokia kamera. Dabar jinai kokio dvigubai lengvesnė, daug mažesnė. Tokia compact. Ir ar matosi vaizdas? Wow! Kažkas matosi, jo? Ir kas supranta objektyvus, tai šito objektyvo yra va tokie parametrai. Tai reiškia, kad į kamerą patenka žiauriai nedaug šviesos. Jeigu nori gerų fotkių, tai reikia, kad būtų aplinkoje daug šviesos. Tai geriausiai fotkinti dieną, lauke, kur saulė būna. Arba su flešu. Lauke tamsu, nes dabar yra be 15:02 nakties. Tai man reikia sulaukti rytojaus, išeiti lauką ir pažiūrėti, kaip fotkina mūsų naujasis DIY objektyvas, kuris nekainavo labai daug. Kamerą jau turėjau, pirkau grąžtą už eurą, pirkau lipneškę už eurą ir klijų gal už eurą. Tai 3-4 eurai kainavo. Tai transitionas toks. Naktis. Diena. Nu, galim varyti testint objektyvą. Žiaučiu taip šaltą lauke, tai užsidėjau golfiuką, mekstinį, reikia ant galvos kažko ir pirštinį. Dabar reikia tiesiog kažkokių nuotraukų padaryti ir pažiūrėsim, kaip jos atrodo. O, ženklą nufaikno. Belekai slidu, belekai. Va, mini kuperiukas toksai. Labai nice atrodo. Filmavimo street car photographer. Ir palyginimai dar nufotkinsiu su telefonu. Su telefonu, aišku, bus geresnė kokybė dabar, nes šitas objektyvas visiškai nėra šar, bet mes bandom padaryti senovinį tokį stilių. Tvariau pasdėjimą, bandysiu dar žmonių fotkių padaryti. I'm a street photographer, can I take a picture? Oh, beautiful, iškart žmonės fotkinu, nes ten vaikštau po gatvės. Ženklą nufotkinu. Čia kitas reikalas. Taip atrodo labai su juosta. Jo. Po to mes išėjom į lauką pasifotkint ir bandžiau sulygint vaizdą mano telefono kameros ir mano šito fotiko kameros su objektyvu pagamintu už 4 eurus. Matote pirmą palyginimą, tai vat pavyzdžiui kairiai pusėje yra objektyvas už 4 eurus, o dešiniai yra telefonas, tai šitas objektyvas priduoda tokį labiau menišką vaizdą, aš sakyčiau. Va pavyzdžiui, kur telefonas, tai vaizdas tiesiog toksai flat. O čia toks labiau meniškas. Nu, čia aišku dar tamsesnė nuotrauka gavosi. Po to čia nuotrauka prie stulpo irgi matosi. Telefon nuotrauka tokia viskas labai aštru, viskas aišku, nuotrauka kaip nuotrauka, o dešiniai tokia labiau meniška. Va čia jeigu priartini, tai dar matosi labiau tokia išplaukusi, tokia kaip sapnas. Tada toliau matome, va, paspirtukas nufotinęs telefonu, tiesiog paprasta nuotrauka, bet jeigu per tą objektyvą iš karto toks meniškas vaizdas. Wow, amazing. Tada čianai nuotrauka prie laiptukų, irgi tas pats, dešiniai pusėj telefonas, nuotrauka aštri, aiški, kairiai, tokie labiau išplaukus, kraštai tokie labiau išplaukę, toks labiau meniškas sapno vaizdas. Dviratis, nufotkintas telefonu, fotkinį kelią į skelbimą, o čia iškart toksai dviratis šiek tiek atskirtas, kraštai tokie biški blurry. Tokia fainesnė nuotrauka, bent jau man. Ir paskutinė nuotrauka yra šitie vartai. Visos nuotraukos iš kameros su tuo objektyvu gavosi šiek tiek tamsesnės negu su telefonu, bet irgi, va čia, pavyzdžiui, vartų viršus toksai matosi išplaukęs, o čia tiesiog tokia paprasta, graži nuotrauka iš telefono. Tai va, manau, visai pasisekė mano projektas pagaminti lengvai pigų objektyvą ir jis dar prideda tokio vintage vibes. Su jumis buvo aš, Airis Laužūnas, prenumeruokit mūsų kanalą ir sutiksim kitam video. Viso!